Sveiki, aš Evaldas. Dirbu mieste, tačiau esu gamtos vaikas ir vos baigęs darbus skubu į savo namus užmiestyje. Kartą man prireikė gyvenamosios vietos deklaravimo pažymos. Išties nemaloniai nustebau sužinojęs, kad man reikėtų du kartus eiti į savivaldybės administraciją ir gaišti laiką dulkėtame mieste. Laimė, draugas patarė šią pažymą užsisakyti tiesiog internetu. Parodysiu ir jums, kaip tai padaryti. Norint gauti pažymą apie gyvenamąją vietą, visų pirma, reikia prisijungti prie elektroninės valdžios sistemos. Taip pat papasakosiu, kaip tai padaryti. Tad nieko nelaukdami, keliaukime į šią svetainę. Čia galima naudotis elektroninėmis viešosiomis paslaugomis, prieš tai prisijungus prie savo internetinės bankininkystės sistemos. Kad bankas, turintis asmens duomenis, elektroninės valdžios svetainį patvirtintų lankytojo tapatybę. Taigi, iš šio sąrašo išsirinkite savo banką. Prisijunkite prie savo elektroninės bankininkystės sistemos. Įveskite reikiamus duomenis ir slaptažodžius. Dabar jums tereikia paspausti šį mygtuką ir būsite grąžinti į viešųjų paslaugų svetainę elektroninės valdžios vartai, jau kaip registruotas ir banko patvirtintas vartotojas. Teks mažumėlę luktelėti. Viskas, prisijungiame prie sistemos. Norėdami gauti pažymą apie deklaruotą gyvenamąją vietą, pasirinkčių juostoje pasirinkite nuorodą gyventojų registro tarnyba. Tada pasirinkite reikiamą pažymą. Na, teliko sistemai pateikti šiek tiek informacijos. Visų pirma, nurodykite duomenų naudojimo tikslą. Taip, man šios pažymos reikia dėl darbo, todėl pasirinku nuorodą į darbovietę. Teliko įsirinkti, kaip atsiimsite išrašytą pažymą. Tai galima padaryti atvykus į gyventojų registrų tarnybos skyrių. Tačiau pažyma taip pat gali būti siųsta paštu. Aš mielai atsisakysiu kelionės į gyventojų registrų tarnybą ir užsisakysiu pažymą paštu. Todėl renkuosi šį punktą. Dabar te reikia spustelėti nuorodą išsaugoti ir pažyma apie deklaruotą gyvenamą vietą jau užsakyta. Tai gali šiek tiek užtrukti. Kai ji bus išrašyta, gausite informacinę žinutę, kurią peržiūrėti galėsite štai čia, prie savo pranešimų. Viskas. Puiku, kad man reikėjo du kartus važiuoti į gyventojų registrų tarnybą dėl vienos pažymos. Po kelių dienų aš ją tiesiog gavau paštu. Pasidomėkite, ką dar galima atlikti šioje viešųjų paslaugų svetainėje. Sėkmės!